Žemaitiją. Nesu nė karto buvęs Skuode, tai bus žiauriai įdomu paeksplorinti. Oi dabar. Gal tai irgi ne. Kiek laiko važiuosim iki Skuodo? Nu ką, važiuosim, taip išsuko. Sveiki vaka! Pamirškit viską, ką žinojote apie Lietuvos lygumas. Po mano kojom pats didžiausias Lietuvos milžinas, tai yra Barstyčių akmuo. Tai yra 680 tonų grynos ledynmečio istorijos po mano kojomis. Na ką, oficialiai pradedam kelionę po Skuodą. Kraštą, kur net kiekvienas akmuo turi charakterį. Na, o žemaičiai kietesni už tą akmenį. Galimai. Šiandien išbandysime Skuodo kantrybę. Ieškosime lobių ten, kur net GPS pradeda streikuoti. Ir pažiūrėsime, kas slepia šiaurinis Lietuvos kraštas. Iki lekiam į Skuodą, kol šitas akmuo nepradėjo riedėti. Kiek? Iki Kelėnų. Čia iš to... O čia. Deja, kadangi sniego beveik iki kaklo, iki kelių, tai tikrai jo kečias yra kažkur tai ant žemės, tai tikrai nekas ir nėra tikslo atvažiuosim, kada šilta, nėra sniego ir registruosim. O dabar judam į Skuodą. Tai mes ir Skuode. Labas! Šitam miestui 454 metai. O 1568 metais LDK Žygimantas Augustas padovanojo miestelį Jonui Chodkevičiui, Žemaitijos seniūnui. O šis po 4 metų, gegužės 17 dieną, įgalino miesto teisės. Skuode 2025 metų Liepos mėnesio duomenimis gyveno 5120 gyventojų.
Taigi mes netrukus ir patikrinsim, ar jų padaugėjo ar pamažėjo. Važiuojam pažiūrėti. Važiuojam. Štai ir jis. Skuodo turgus. Didysis Skuodo turgus. Miesto įžymybė. Einam, patikrinsim, kiek ten visko yra daug ir vėlgi, kai visada, reikia kažką parsivežti. Bobučių dalis tuščia. Einam ieškos kitur. Nebus žiedų, aviečių nebus. Aviečių nėra. Šaldytų. O kiek sniegas? Jeigu yra normaliai, žiūrėkit. Patiek. Čia maisto dalis, matai, ten bus jau rūbai. Einam į centrą. Čia didžiulis, sakau, didysis. Žiūrėk čia. Magių ir sėdinių ir kėdžių. Išpardavimas. Kažką turi būtinai pasimatuoti šitos skyriaus. Nuo žemės ūkio technikos iki rūbų, nuo juvelyrikos iki galanterijos. Viską galit rasti didžiajame Skuodo turguje. Už 10 eurų atiduočiau. Nu, 10? Žinai, kame gerumas, kad piniginė tai mašina. nu va. Ir kas finansuoja eilinį kartą? Petrauskas. Na, puikiai. A, gerai? Gerai, imam. Dylas. Nu, nieko nereikės turgoj, nu, nes. Ne, aš tai nieko nepirksiu. Nieko neplanavau tai. Ne, bet šitą vasarą gerai bus. Žalia mano spalva. Taip. Ačiū. Ačiū labai. Geras dienas. Visa. Gerai. Nu, rodyk pirkinius. Fokusuoja. Va. Bet tikrai Bižutery by Skauds. Bižutery, bet puikiai. Gerai, varom tolyn. Ui, čia kiek reikalų. Maži. Opa. Va čia yra mano. Žiūrėk, pilna bagažinė popieriaus. Atsimeni, kai sakai, kad nori slapta svajonė didžėjum būt. Ateik čia. Aha. Oh my god. Čia reiks 3 narių grupė. Vienas su mėlynu, kitas su baltu, o anas gitaristas Raudonu to. su raudonu. Čia išlenda, reikia kitų. Čia vėl papuolėm jaučiu. Susilygina galas. Jo, bet uždėta, plungė sakė 5,5, kiek ten dabar procentų. Aš tai 3 tik tai mokėjau savo. Kiekviena savivaldybė vis skirti. Aš labai daug sakė plungė, mes saką pakom. O kiek prieš nes? Tos yra 7 eurai. Ir kumštinukės tokios pat, ir tos. Bet jūs žinokit, gerai nešiuojas, nesusivels. Nes megztinis dabar darai. Pabandysim. Kad čia gal dar spalvą pažiūrėti. Jo, pasižiūrėk. Aš tai net nežiūrėjau.
Nu, jos pačios man pradės sakyti, kad Juodos? bus nuvertėjimas. Kurios? Nuvertėjimas. Rašykit komentaruose. Šitą. Jau dabar. Nu, tikrai galingas turgus, lyginant su tuo, Ką ką anksčiau turėjom turėjom. prieš tai ir kiek buvom. Tai čia yra tikrai kietai, nors miestai buvo kai kurie ir didesni. Jeigu kažkam reiktų persviniot variklį, po gero savaitgalio, tai va jums kontaktas. O va ten tai yra mano skyrius. Mesytė! Eik rinkis. Nėra kam Ateis, pinigėlių ponė, paduot. pergyvenk. Norvelina. Palendrėts. O kvepia šiaip. O duonytė šitą kokia skani turėtų būti. Vakarienė jau kaip ir aiškiai. Skalsiai bus. Tavo tie rūžavi. Va žiemą tai suprantu pirkti mėsą lauke, Nu jo. bet ne vasarą ant saulės. Labą. Labą dieną. Nu mes alkanim pamaitinkit mus. Nežinau, viską. Šalto rūkimo, sūdytus. Viską mėgstam. Viską ne. Stambesnio to gal tokio. Tai tada viską perkam, nu ką tas. Nu jo, ką jau čia besvarstyti, net nežinau, į kur čia pasiduot. Nu, vytintas labai. Gal vytinta jo visai įdomu. Tokią puselę norėsit? Norėsim. Ko dar norėsim? Ai, bet čia matosi. Kumpinė, ne? Kas šiandien, šinuką. Duonos imam Imam biškį? duoniukas, Nu tai ne. duonelės dar tada Pusę kokį to. puselę. Tinka. Kiek čia kilogram kainai daug. 9,90 matyt. Pilnas kepalas 5 kg. Didelį šeimynai. Nu jo. Taip, ką mes šiandien dar turim? Šinukų tai yra... Bet tu pasimk, nežiūrėk. Ne, gal ne. Tai dešrikis dar. Dešrytę gal kokią. Pagaliu pasiūlyti bajorų skilandinę. Čia mūsų aukščiausio lygio dešra, kokią turim. Tikrai bus Imam labai šitą skani. gabaliuką. 15,90. Jo, nu visus rinkutės bus po 15 dienų. Turit paragaut biškį Va, gabaliuką? yra tokia pasiūlymai, nemačiau. Jo. Dėkui. Gal jūs paragaut nori? Va. Imam gabaliuką. Duokit. Puselę ir visą. Tai visą ką čia. Po pusę nabiai. Nu ir viskas. 24 tada bus. Maišiuką reikės rankinėlę? Bus gerai. Reikėtų. Ne, tuo. Tokia skani, kai labai noriu antro gabaliuko. Ačiū labai. Ačiū. Ačiū viskas. Tobulai. Nu, kol kas turgus. Šitas geriausias. Ir daugiausiai ir greičiausiai apsipirksim, atrodo. Einam dar čia į priekį atsakavyti. Kas čia? Žirniai. Kukurūzai. Kokia graži galbūt. Aš negaliu. Netiek užlaužam sirų. Sako, kad Skuodas lengvai svetimų neprisileidžia. Todėl šiandien mes turim pastiprinimą. Susipažinkite, tai yra Jolanta, mūsų šios dienos gidė ir mūsų šios dienos nuotykių navigatorė. Jolanta, sakykit tiesiai šviesiai, ar Taip. tikrai
žemaičiai tokie kieti, kaip apie juos yra kalbama? Labadiena, labai jums malonu matyti Skaudė, ačiū, kad atvykote ir ačiū, kad klausot apie žemaičius. Žemaičiai ir keitė, tepan apie ans rašoma teisinga, kaip mes nebūsim keitė, jeigu čia yra akmenų kraštas, čia kur tik kas pakasiko įklopėta žemė dirbdam su vis laik atrais akmenį, tai mes tos stiprybės ir tos keitomo ir turim iš to akmens, bet nesusidarykit klaidingą įspūdį. Tas keitoms kapakmau nereiškia mūsų širdis ir keita. Mes esam keitę savo būdų, savo užsispyrimo, mes esam keitę savo darbas, mes savo žmonėm esam keitę, bet širdis mūsų ir minkšta, mūsų širdis ir šilta. Į malonę priimam kiekvieną svetį. Ne tik tą saviškį malonę apkabinam, bet ir svetį taip pat. Labai tikaus, kad šiandien aš jums tai ir parodysiu, kad patys įtikinsite, kad tam akmenautam krašte ir tokių šaltų, ir jaukių, ir minkštų žmonių, labai įdomių veitų. Ir čia ir verta ko pamatyti ir paskleisti žinią ir kitiems. Galvoju dėl to, ir esam Skaudė. Skaudė esam, ne tik tas pamatėt pavadinamai važiuodami į Skaudą Kapreba miestą, bet matot ir esam pasirašę, turim prekės ženklą, į kurio labai didžiuojamės Skauds. Jau turbūt pastebėjot, kad biškį rukonaus kitaip nekap lietuviška. Taip. Mes Skaudė rukonomės tik žemaičių kalbą. Beveik visur taip ir. Ir to didžiuojamės, kad mes turim ne tik tą savo kalbą rukotis, bet galim rašyti žemaitišką. Turim rašybą žemaitišką, literatūrą žemaitišką, leidybą žemaitišką, visą to jūs pamatysite bibliotekoje ir įsitikinsit patys. Bet aš truputėlį norim pristatyti Skaudą prekės ženklą. Galite pamatyti ir pabandykim išanalizuoti. Čia apytiksliai prieš kokius gal 5 metus pagalvojom, kad mums reikia identitetą. Mes kalbam vienis, kad mes esam Kuršė, kiti sako, ne, mes esam Žemaitė. Tai vieną gražią dieną visi susėdom prie stalo ir sakom, tai kas mes esam tokie skaudiški. Ir mes įsiaiškinom, kad mes esam iš Kuršių kėlė, Žemaitė ir turim savo prekės ženklą. Jeigu atidžiau visi žiūrėtumėt, kažin, ar gal pastebėt, kad čia ir žmogelioks, on sto rankas, on sto kojas ir čia ir ano galva. Mato, čia ir skaudiški žmogus. Čia tas skaudiški žmogus. Viršano čia štai ir debesis, visa galybė dangaus kartu su visu pondeivo, apačio ir bangas ir jūra. O tas skaudus žmogus ir ons va toks ir, tarp dangaus ir žemės. Bet ons nėra pakėbės kažkoks plaukiojantis ir nesusirondantis savo stabilumą, ne, ons ryšė. Ons ryšė su gamta, ons ryšė su dangu, su dievo, ons ryšė su žemė ir ryšė su savo buvimu. Jeigu paveizėtumėt vien tik į to susikoncentruotumėt momentą, į to segmentą jūs pamatytumėt akį. Čia ir akis, kuris steba, bet kuri nekritiška steba, o kuris į pasaulį žiūri atvira ir priima visko, kas vyksta nam, kiekvien žmogų, kiekvien svetį, kiekvien gyvenam įvykį. Tik tas klaidinga gal atrodyt, kad mes Skauds esam kažkur toliai nuklydęs ir jūs atvažiavot va iš Kauno ir sakėt, kad kiek reik toliai važiuoti ir ilgai iki to Skaudą. Bet čia žinokit ir visai netoliai, Skauds ir ypatingo gero lokacijo. Mes nuo pat pirmųjų čia gyvenviečių atsiradimo laikų buvo pravažiuojamas taškas. Čia buvo kryžkelėvas, laik sankryža, važiuodavo iš Rygos, veždavo, prekybą vykdavo iki Prūsijos, per Prūsiją į vakarų Europą, per Skaudą. Per Skaudą buvo pasienis, mes turėjom pasienį, kontroliavo, buvo draudžiamų prekių, gali vežti, negali vežti, visko dar pasienis. Dėl to ir mes dabar esam ant kryžkelės. 50 minučių ir mes esam Mažeikius. 50 minučių mes esam Leipojo. 50 minučių laiką ir mes esam Palungo. 1 valandą ir mes esam Klaipėdo. Ir jokios problemos, mes visą pasaulį pasiekam. Su lėktuvu iš Palungos, su laivo iš Klaipėdos. Jeigu norim ir Leipojai galėjom, iš Leipojos irgi yra oros, mes gyvenam idealio veito, kryžkelė. Jūs atvažiavote iš Kauno ir aš kartais sutinku tokių žmonių, vedu ekskursijas, atvažiuoja žmonės iš visos Lietuvos ir jie sako, man Vilnių iš vieną galą nuvažiuoti, į kitą galą man neužtek valandos. Mums 50, mums nereik valandos nuvažiuoti į kitą miestą ir patirti, jeigu norim įvairų bašiulaikišką gyvenimą. O mes gyvenam ne ką prasčiau, ne kaip kit miestą, ne ką nebišprasčiau. Mes gal gyvenam labiau glaudžiau, labiau bendruomeniškiau viens su kitu, viens kad pažįstam, viens kad pagelbėjom. Pati geriausia vieta, kur gyventi ir
ir Skaudkrašts, tas akmenuotas Skaudkrašts. Tai jūs šiandien ir pamatysit istoriją. Čia Lietuva prasidėjo. Ne tik tas skambus ir gražus šūkis Lietuva prasidėjo nuo Skauda. Lietuva iš tikrųjų prasidėjo nuo Skauda, dėl to, kad Paulių Pirmkar paminėti ir rašytinius šaltinius už 10 minučių kelio Skauda rajone. Pirmieji Piliakalnė atsiradė ir Lietuva Parnosis gyvenvietės, mes turėjom pilkapių. Tai visą tai liudija istorija, archeologija, faktai, netušti žodė. Tai ir keliaukam po to Skaudą šiandien su manim, kad jūs patys pamatytumėte, kiek čia ir daug ko nuveikti, ir ko mes čia dirbam. Pirmin, neturiu klausimų. Sveiki draugai, taigi pasiekėm Skuodą po daugiau negu 4 valandų kelionės ir šiuo metu esam Skuodo miesto muziejui ir labai džiaugiamės, kadangi šeštadienis, šiaip muziejus nedirba savaitgaliais, bet gavom tiesiog išskirtinę progą pabūti čia ir labai dėkojam Ignui, kuris šiandien mums ir papasakos apie patį Skuodą, apie šį muziejų ir tikimės išgirsti labai daug įdomių dalykų. Taigi, Ignai, prašau. Tai ačiū labai ir sveiki atvykę būtent į Skuodo kraštą, į kietą Kuršių kraštą, nuo kurio ir prasideda Lietuva. O ką aš turiu omeny, būtent sakydamas apie tai, kad Lietuva prasideda nuo čia? Atsakyti tą klausimą mes turime nukeliauti daugiau nei 1000 metų į praeitį, kai čia gyveno nei lietuviai, nei žemaičiai, bet visiškai kitokia gentis, kuri vadino savo gimtinę nuo pat Lietuvos iki dabartinės Estijos. Žinoma, aš nekau apie išskirtinę gentį, tai yra kuršių gentį. Ir būtent dėl to prekybinio ir karinio ryšio, kurį užsimezgė kuršiai su skandinavais, jie buvo itin gausūs įvairiais turtais. Galima sakyti, kad jinai buvo pati turtingiausia gentis iš visų baltų genčių. O kas tai labiausiai liudija, žinoma, tai yra įvairios įkapės, kurios galite pamatyti čia ir mes maloniai reklamuojame savo muziejų. Įvairius kirvukus, sagus, pasagės, papuošalus, iš tikrųjų, visokios kitos gentis tikrai negali lyginti su tiek, kiek mes galime rasti kuršių įkapėse. Ir dėl to ne veltui, dėl tų sąsajų su pačiais tais skandinavais, kuršiai ir yra labiausiai minimi skandinavų sagose. Ne tik kaip labai turtinga gentis, bet taip pat ir žiaurus plėšrūnai. Kuršiai, žinoma, būdami kaip tikrai baltai, norėjo ir atsikeršyti švedoms, tai ir organizavo savo karinius žygius iki pat 13 amžiaus. Bet 13 amžius atėjo ir kuršiams, nors būtent jau vis tiek baltų vikingams ir vyraujant Baltijos jūroje, įpratę jau kariauti su švedais, vikingais ir danais, jie aptiko jau visiškai kitokią, naują užsienietį. Visiškai nepažįstama kalba, nepažįstama įranga, bet suprantama, to tokio pat tikėjimo. Žinoma, aš čia šneku apie vokiečius, kalavijuočius ir kryžiuočius. Kad sužinotume apie patį Skuodo miestelį giliau ir išsamiau, mes turime keliauti 300 metų į ateitį, kai jau buvo susiformavusi didinga Lietuvos didžioji kunigaikštystė ir kuri, nors ir jau po 300 metų, kai kariavo su kryžiuočiais, vis tiek nesibaigė ramumai tiek su švedais, tiek su naujai atkeliavusiais rusais. Ir būtent pagrindinis veikėjas mūsų istorijoje čia būtų Jonas Chodkevičius, kuris būtent dėl jo pastangas ir lėšas skirtas Livonijos kare, Žygimantas Augustas apdovanojo Grūstės valsčiumi su 91 kaimu ir taip pat Gintališkės valsčiu 1568 metais. Bet žinoma, jeigu yra miesto taryba, tai turi būti tas, kuris nubaudžia žmogų, kuris nesilaiko įvairių įstatymų. Ir žinoma, tai turėtų daryti ne kas kitas, negu patsai Budelis. Ir mes Skuodo muziejus labai didžiuojamės, esantis turintis būtent patį Budelio kalaviją, kurį naudojo mūsų miesto, galima sakyti, teisės įtvirtintojas. Ir turbūt tai yra pats populiariausias eksponatas mūsų įstaigoje ir yra kilusi labai daug legendų ir pasakojimų su šituo kalaviju. Bet aš papasakosiu šį pagrindinį istoriją apie šį kalaviją. Miestui suteiktas Magdeburgo teisės, žinoma, reikėjo įteikti miesto tarybą. O miesto tarybai reikėjo vietos, kur būtent susirinkti.
Žinoma, logiškiausia buvo miesto aikštėje, kur vykdavo turgadieniai, pastatyti miesto rotušę. O toj miesto rotušėje požemiuose buvo kalėjimas, kur buvo laikomi visi nuteistieji ir tiems, kuriems lemia mirties bausmė. Budelis buvo vokiečių kilmės, kaip daugelis žmonių amatininkų, kurie atkeliavo į Skuodą. Jo tėvas buvo Budelis, jo senelis buvo Budelis, jo proseneliai buvo Budeliai. Ir jisai buvo jaunasis, kuris turėjo tęsti šį amatą. Ir vieną tylų ramų rytą suskambėjo miesto rotušės varpą. Gyventojai nežinojo, kas tai galėjo reikšti. Ar tai gaisras, ar tai karas, ar atkeliauja švedai vėl, ar maras. Žmonės greite subėgo į miesto aikštę ir kai matė pastatytas pakilas su miesto tarybos nariais sėdinčiais, jie suprato ir labai apsidžiaugė, kad mieste vėlgi vyksta jau senai nevykusi mirties bausmė. Pirma buvo atvedamas nuteistasis, kurio veidas buvo paslėptas būtent maišu. Po jo atėjo kunigas, kuris paskaitė pamaldas ir pasmerkė būtent nuteistąjį amžinajam atilsiui. O po jo, žinoma, atėjo patsai Budelis su kalaviju rankoje, pasiruošęs nusiųsti auką į arba rojų, arba į pragarą, kai pats Dievas bus nusteigęs. Tai Budelis pasiėmė savo kalaviją, užsimojęs, jis buvo pasiruošęs tęsti savo amatą, kurį visi jo protėviai darė. Bet tačiau su vieno kalavijų užsimojimu, tik tai švist, jisai nepataikė. Sukrutus jam rankas, vietoj kad nukirsti galvą, jisai nurovė maišą, kuris lieka nuteistojo veidą. O tada priešais Budelį atsistojo ne kas kita, ne vyras, o mergina. Jauna, geltonais plaukais, mėlynom akim. Apie tokią merginą Budelis svajodavo kiekvieną naktį, neturėdamas žmonos. Jisai tiek daug žado buvo netekęs, kai jisai apsižiūrėjo aplink visą minę ir tada į miesto tarybą. Kad jisai prisiminė, kad Vokietijoje jo gimtinėje yra paprotys, kad jeigu moteris sutinka ištekėti už Budelio, jai yra atleidžiama mirties bausmė. Budelis, širdį krutint kaip be proto, atsisuko atgal į tą gražią merginą ir pasakė: "Mieloji, ar tu ištekėsi už manęs?" Moteris tik tai sulinktelėjo galvą ir nualpo. O visa atmosfera, būtent miesto aikštėje, lyg iš niekur nieko, kaip lėktukas, pasikeitė iš karto. Vietoj šoko kilo džiaugsmas, šūkojimasis, kunigas pašventino naujai ištekėjusią porą ir iš niekur atsirado muzikantai su būgnais, gitarom, pradėta groti. Po visų tų švenčių Budelis parsinešė būtent tą nualpusią merginą atgal į savo požemį rotušėje. Paguldė jam ant lovos ir laukė, kol atsibuds. Laukė, kol galutinai ta mergina atsibudo. Ir Budelis iki šito laiko dar nesupratęs, bet labai norėjo sužinoti, paklausė jos: "Mieloji, kaip tokia graži moteris kaip tu buvai nuteista mirti?" Moteris pasižiūrėjo į Budelį, nusišypsojo ir pasakė: "Aš buvau nuteista mirčiai, nes vyrai galvą nukirto šventą Velykų rytą." Budelis, absoliučiai nesitikėjęs tokio atsakymo, net nežinojo, ką sakyti. Bet jisai prisiminė, ką jo tėvas sakė: "Sūnau, naudodamas šį kalaviją prisimink, kad kalavijas, kuris prisigėręs daug kraujo, gali atsisukti į tave patį." Budelis, tada suvokęs tai, pasiėmė tą kalaviją, surišo jį į lininę skarą ir paguldė į giliausias požemio skyles ir prašė miesto tarybos pagaminti naują kalaviją, kuris būtų tinkamas jo darbui, nes senasis jau nebetinkamas. Ir tai yra ta žymi Budelio kalavijo legenda, kuri iki šios dienos padeda garsinti Skuodo krašto miestą. Ignai, aš dar vieną klausimą turiu grįžtant prie Budelio tos legendos jūsų miesto. Mes dažniausiai, girdėdami legendas apie kitus miestus, dažniausiai identifikuojam, kas yra tas pagrindinis asmuo, mes žinom jo vardą. Ar yra žinomas jūsų miesto Budelio vardas ir kaip jo gyvenimas pasibaigė, sakykime, po to susitikimo su gražiaja mėlynake?
Pagal kiekio yra rašysi tokia labai žymi tokia kraštotyrininkė ir veikėja būtent Skuodo krašte Rimantė Šmaižienė. Jinai teigia, kad Budelio vardas buvo Krygeris, bet jo galutinį likimą beje mes nežinome. Bet jeigu mes remtumės bendrai, Budelio gyvenimą bendrai, kiek žinome iš istorinio šaltinio, iš tikrųjų Vokietijoje yra išleisti netgi Budelio rašyti dienoraščiai, kur aprašo savo kasdienybės. Tai Skuodo Budelis iš tikrųjų labiau primindavo kaip gryną renginių organizatorių. Mes dažnai įsivaizduojam, Budelis buvo pakeičiamas, oi, mirties bausmė, ateik, nu gerai, atsakyk su kalaviju, nupjauk darbą ir išein. Bet iš tikrųjų Budelis ne tik kirsdavo galvas, bet jis taip pat ir tardavos gerai, kelintą valandą, ar reikia atnešti būtent laidotuvėms maisto, kur viskas bus vykdoma. Ir jis netgi turėjo savo tarnus, kaip pavyzdžiui, man reikia tiek maisto, man reikia tą padaryti. Ta iš tikrųjų Budeliai buvo, nors įsivaizduojam kaip tokie neišmanėliai, jie buvo labai išsilavinę aukšto rango žmonės iš tikrųjų ir laikomų su tam tikra pagarba. Tai pasirodo galim teikti, kad geriausi dabartiniai Lietuvos organizatoriai yra kilę iš Budelių. Ačiū Ignai labai už fantastišką istoriją, tikrai daug sužinojom per labai trumpą laiką. Tikrai nuostabus pasakojimas, lenkiam žemę galvą, dėkojam. Ačiū labai. Ačiū labai. Ačiū. Geras. Sveiki, sveiki. Labą dieną. Sveiki, sveiki. Olimpiečiai Skuodo. Sveiki. Egidijus malonu. Keliaujam po miestą, keliaujam po miestą. Sveiki, malonu. Tai Motobuls, Skauts, be Motobuls arba Motobuls, Skauts lygybės ženklus, arba be Motobuls nebūtum Skauda. Visus eikit čia. Sveiki. Sveiki, Egidijus, malonu. Čia ateikit, jūs ateikit. Va ką, ateikit, vis pakliūsit. Sveiki. Žinau, kad atvažiuosit kada nors į Skautą ir taip atrodys, kad taip gan tuokštas gatvės ir tai jūs iškart suprasit, kad reikia mano čia. Visi čia. Visi žmonės būna čia, nes aišku varžybas į motobolą. Taip. Na, dabar, galbūt pradžia. Kęstutis ir vadas. Pradžiai, Kipras parodys biškį kelis minutės, pavažiuos su motociklu, čia pavarys kamuolį, o paskui paplepėsim. Puiku, žiūrim. Važiuojam. Ir nėra kaip pavažiuoti. Kamuolys žaidimo metu negali būti pakeltas nuo žemės. Jeigu pasiela kamuolį nuo žemės, reiškia atiduoda priešininkui komandą. Specialūs lankai kamuolį varyt, matot ten prieš. Nes jeigu jų nėra, tai kamuolį nėra kaip jo. Atvykti bus Liepos 21-25 dienomis Europos motobolo čempionatas Skuode. 30 metų, 96 metais Kretingoje buvo paskutinį kartą Europos motobolo čempionatas. Tai šiais metais bus šventė, kaip tik 30 metų į Lietuvą sugrįžta Europos pats aukščiausias lygis, reiškia, bus Skuode, tai mums bus kaip motobolo labai didelis šventė. Nežinau, nebėra didesnis šventis, kaip suvažiuos iš prancūzai, vokiečiai, olandai, ukrainiečiai, Lietuva. Bus 5 komandos ir 4 jaunimo. Iš viso dalyvaus 9 komandos. Kiekvieną dieną bus sužaista po 5 varžybas. Prasidės 12, baigsis vakarė 10. Tai įspūdžių netrūks iš tikrųjų. Kiek gyvenime yra apsilankę per mano gyvenimą čia, na, ne vienas nėra išeis, nesakys, adrenalinas čia. Super. Nes ir įvarčiai, ir greičiai, ir vertimai, tai čia toks
kaip bus šido su motociklu. Nes juk nėra taip, kad čia kaip draugiškai važiuoja. Jeigu tau matai, kad gali mušti į vartį, tai einant mėsos, kaip sako, kad gali nukirsti taip, kad ir į ligoninę išvažiuoja. Kojas lūžta į rankos. Ir, tai čia... O, tai... Tai grįžtant vis tiek tada prie motobolo, kaip gimė tarp skuodo ir kamulio šita meilė? Kodėl skuodė, kodėl motociklai, kodėl motobolas? Mūsų legendos Stasys ir jau nuo... Atek čia šitą, ar čia biškai? Nuo 78. 75 gal. Aš pradėjau nuo 15 metų. Pradėjau nuo motokrosų galbūt, va, į motokrosą, paskui motobolas. Ir paliko motobolas. O iki šiol dar esu čia. Nu, jau 50 metų. Wow. O tai daug ko matė. O kaip prasidėjo viskas? Nuo ko? Kodėl? Nuo ko prasidėjo? Atvirai pasakius, Skuode motobolas prasidėjo nuo motokroso. Nes skuodiškiai važiavo motokrosą ir sugalvoju pabandyti pavaryti kamuolį. Persidarė motociklus ir pradėjo varyti kamuolį. Nu, sužaidė 1-4 rungtynės ir jiems pasitvirtinti tikriausiai, kad mes galime. Ir o taip ir pradėjo augti kartas. Čia šits motociklas yra 85 kubikų ir jaunimas žaidžia iki 18 metų. Tik su 85 kubikų. Čia ir 250, jie vienodi. Negali būti galingesnis variklis kaip 250 kubatūros. Ar Lietuvoje yra dar koks miestas, kuris propaguoja šitą sportą? Ar jūs... Kretinga, Radviliškis, buvo ir Mažeikiai. Bet Mažeikiai nebežaidė. Norint egzistuoti, užtenka kapeikų, aš sakau. Norint žaisti ir parodyti geresnį lygį, reikia technikos. Nu, darom turnyrus, nes tų, jeigu suprantat, komandų Lietuvos čempionate nėra daug, tai darom turnyrus kiekvieną metą, stengiamės kokį 15 varžybų sužaisti. Nu ir tada gal trumpai mūsų visiems draugam ir žiūrovam apskritai, paprastai, kas tai yra motobolas, kiek ekipa sudaro narių, kiek žaidžia ar kelinių, ar kaip jie vadinasi, ar geimų. Jo, tai žaidžiam iš viso 5 žaidėjai aikštėj, 4 su motociklais ir vartuose be motociklo vartininkas. Tai žaidžiam dažniausiai 4 kėlinius po 15 minučių arba 20, kai vyksta, sakykime, Europos čempionatas finalai ir pusfinaliai. Ir jo, tai pagrinde, kaip sakyti, futbolas tik tais ant motociklo ir mačiau žaidėjų. Jo, ir tai va, tai toks gan paprastai, jeigu kalbant, o tos taisyklės yra viena specifinė taisyklė, sakykime, kad gal rakausiu žemaitišką, tai negali aikštį persivaryti per vidurio liniją, per centrą, netidavus perdavimą savo komandos žaidėjų, nes, nu, sakykime, negali pasiimti kamuolį ir važiuoti katpos, tai turi būtina perduoti tau kamuolį per vidurio aikštės liniją. Kiek laiko skiria treniruotėm, ypatingai jaunimas šiuolaikinis sezono metu, kiek kartų per savaitę, kiek laiko? Ir varžybos. Tai, nu, kad jau prasideda, taip sakykime, jau jeigu neišvyk savaitgalį, tai namuose. Tai, taip, va. Jo, nes varžybos dažniausiai, nu, vis tik savaitgalės vyksta, ir 2 treniruotės ir savaitgalės varžybos. Tai kiekvieną savaitgalį varžybos? Nu, šiaip praktiškai beveik, jo. Tai einam viduje, biškai nesušalis ateika. Veskit kur? Sveiki! Wow! Kas anksčiau šitam pastate buvo? Ar visada čia buvo motobolas? Ok. Specialiai, ar ne? Ok, laimai. Čia, žinot, seniau buvo rusų laikais, Kūreno, dabar čia mes. O dabar čia toks mūsų svečių kambarys. Kur? Sofos. Rudys Palošas, čia buvom 19 metais čempionai. Lietuvos, ar ne?
Centrinės Europos motobolo lygos. Čia va. Apmušėm visą Baltarusiją, visą Lietuvą. Jo, šiaip jeigu domina ir kitiems, pavyzdžiui, susižinoti, mumis paprasčiausia rasti Facebook'e, Skoda motobolo klubas Bartuva ir puslapis. Tai ten visą informaciją pati lengviausia prieinama ir turim Instagramą, YouTube, TikTok, tai socialinės tinkluose paprasčiausiai. Tai, ir svetainė mūsų yra Skoda motobolas .lt. Tai per ten, tai viskas ten būna ir tvarkaraščiai pateikti, ir šiaip įdomi informacija. Ir apie Europos motobolo čempionatą, aišku, irgi turime eventą susikūrę, būtent specialiai tam renginiui, bet viskas irgi tam Facebook puslapį yra sudėta. Tai draugai, žiūrėkit, kas mėgstat paraliuot, kas mėgstat paspardyti kamuoliuką, galima šitos du dalykus sujungti į vieną, atvažiuoti į Skodą ir su šitais bičiukais labai labai gerai praleis laiką. Kamuolius siū Pakistan. Nu, daugiausiai čia pirkom, čia prancūziški, mano, jo. Buvom iš Prancūzijos užsipirkę, o čia kretingai buvau užpirku 100 kamuolių, nes ten Pakistane tu 10 nenupirksi, tai užsiperka. Konteinerį. Paskui mes nuo jų perpirkom. Va čia, matot, čia dabar vyksta variklio remontas ir išims variklis, naujas velens, vis bus paruoštas naujas motociklas. Nesvarbu, kad jis ir senas, bet viskas bus sudėti naujas detalės. Nu, čia jau ir baiginėjom, čia beveik tik tai šonus plasmasės uždėti. Irgi buvo viskas išims variklis, sank viskas pakeis, kas reikalinga. Praktiškai 2 metus atžaidus reikia viską pakeisti. Ar sudėtinga su dalim motociklo? Šiais laikais reikia tik pinigų turėti. O kai pinigų yra, tai viską gali gauti. Čia veiksmas vyksta. Ir matot, yra šeštadienis, bet nesvarbu. Čia visi renginiai, čia visos žymybės mūsų, visi svarbiausiai žmonės apsilanko, va Jonas ir laukiamas. Ne. Labą dieną, Jonas, nesalė, jūs yra atlikta, aš susidės. Labą dieną. Labą dieną. Čia Jonas, čia Asta, čia Gidys. Malonu, Jonai. Žmonės daro projektėlį. Lonka po miestus. Filmona ir parodys per YouTube. Ir būtum čia ir profesionalus žmogus, kuris žemaitiškom puoselėtos paskaičiaujas žemaitis. Pas mumis ne tik tas Europolna žemaitiška, gyvent žemaitiška, bet ir leidybo užsijėm, visokių žemaitiškų projektų tur, bet apie visą tai Jonas pats. Nepasakau, vis namo. Labai gerai mokat. Turėjom gerą. Didžiulis projektas buvo Gates fonda, buvo 35 gal tūkstančių vertės, tai Žemaitė sukūrė portalą didžiulį, tai 60 pamokų ir filmuotų. Ir per mokytis vis gramatikų Žemaitė. Jau sėdė taip, vis kūrybą žemaitišką sudėti. Granavas mes turėjom tai įvartų nuo 15 metų ir buvo taip. Tai čia nukdėlamo mes suskūdėm. Peravau davė, nes ir lė. Tai reikia pavyzdyti. Pavyzdį. Kaip kolius, nu? Apsuentas. Kad nam parašėm žemaitišką, nors mums nėra žemaitiška, bet mums tekstai visi yra žemaitiška sudėliuot, ne lietuviška. Mam į knygsmuziejį pamatysim Granavas. Jo, Granavas buvo šachmatininkas, todėl ir va. O aš dėjimus lošiam, aš pats su Granavas.
Kas aviai? Aš neatsimenu. Nebuvo, abu nebuvo tokie gėjai, kad jau. Prieš tai Ušackas parodys. Keliam iš Skaudų. Baigė vidurinį išvažiavo. Į šiandienus nepaliek Skaudų ir atvažiavom tokia. Čia knygas savo paties pirk savo nam dovanots ir čia gimnazistam leid skolint įvairių ambasadų dovans. Anam čia kits komponents, kits ir apdovanojama valstybinė įvairių šalių ir Lietuvos 21 išvis ir tai stipriu tarp to tikrai gerų apdovanojimų įvairių šalių. Jana, o kaip Ušackas nepamirš Skaudą? Va, turim ir krepšinį nuotrauką, ne, Ir žaidė. ir žaidė, ir remą. Trijukės užėmė ketvirtvietą berods tada Lietuvo, kada žaidė tuo už Skaudas Slovakams. Medžožis čia Nabolas. Dabartinis Indijos ambasadoris. Ano užrašyti. Jį buvo atvažiavęs pavyzdžiui patikrinti tikrą čia ir jį padėjo patikrinti. Ambasadoris pats buvo čia. Knygos. Mes per knygą sugalvojom pateikti kiek Skaudų rajonų, iš mūsų rajonų ir kelus žymių žmonių. Čia pirmoji dalis dabar diskusijos, ką pateiksim kitus dailininkus, istorikus, kokius nors bankininkus. Simon Daukant, tikriausiai žinot, tu X-Pavalsą, ne? Taip, žinom. Matom Tulį, Vacijas Milius, kraštotyra, tikrai stipri čia jau žinomi žmonės. O Pakalniškis, tai kritikas, Nūrų Kilimo, Vanagaičiai, Mosė, du Tomo, Mosė, pratarmė žemait kalbos, jau tikrai stiprus reikalas, kaip mums. Jeigu tai Ducevičienė, Trakšys, nuo Pautkalių, Rudį Žemaitišką rašė knygas. Kelis lietuviškai parašė. Šimkuida tebėra Australijoje, žemait kalbos, gramatika. Prieš tai buvo rašyba tik ta su Gildenį parašė, o dabar gramatika ir viskas ir vis 6 kalbų dalis. Sudėtas ir su pavyzdžiu stipriai. Plius išverti Mažąjį princą. Į Žemaičių. Prieš padarėm tokį darbą. 650 kalbą princą išversti. O Tulis pjesės rašo žemaitišką, paskiau lietuvė priprašką išverstų iš šiam lietuvių knygų tada. Čia 15 metas to surink medžiagos iš Būtų Genovaitė, antroji žmona. Mums viskų davė, iš Būtų važiavau pats parvežti. Pirmosiam metiniam tiek žvejybos, tiek šachmatų, tiek pypkių kolekcijas. O čia ir prieš 2 metus parsivežiau likusiau, kada Būtų norėjo parduoti, tai čia ir vis darbas. Su viskau tepkapons pats pasitaiskim, susimeistravo. Jie sukrauti ir absoliučiai tep pagal, kaip buvo, absoliučiai centimetras net. Kitaip neleidžia. Čia ir visokių. Tas kas buvo, taip ir įsudėti. Čia ir muzikinė, ir video, o čia ir žvejybinė. Vien kostium te turi valstybinis apdovanojimas, jei su to, jis buvo papras bolas labai toks jau nesinešė aukštą. Ir teko Vilniau būti pasanovį ir Maskvos biblioteko, tai sakau, čia ir žvejybinis kostium. Beveik vertesnis už to. Nes žvejyb tai buvo
Titulino žvejodavo prie ežero, kur gyveno. Čia į tekrus tremti, kelis turėjo, vien išprašiau. Čia į tekrų tikriausiai pakelkit, kaip pats ir lengvas toštas. Matas, kad vien... Prikrovus, lašinių. Pilnas į lėktuvą jau neįeisi. Skaitytoje to galimybė pasiklausyti, pasileizyti, pasimasažuoti. Pasiregistravę. Čia yra muzikai, burbulai. Tai matyt, pasiteisina. Biblioteka. Čia jums vadovauja tokia biblioteka. Dirbtuvėm. Mes greitą veiksmę užteksim. Dabar atitversim čia šitą, iš to šitą, jau čia sėjim dirbsim, kad tą būtum, o čia šitą bus audioteka. Ten biškiau yra, bet nepasiteisim. Dažnau turėjo būti. Mes turim senų plokštelių, senų diskų, video į garsą. Sakysim, Petreiksį vis savo atidavęs ir kitų, kiek skaudė, ir tikrai daug muzikų, ir dainininkų. Tai čia bus muzikas. Erdvė. Čia yra čia viskas yra darbai ir viskas yra tos darbuotojas padaryti, uždegti. Tai čia bibliotekos darbuotojai, čia viską daro? Taip, yra tokios veiklos yra daromos gyventojams, edukacijos, išmokti. Reikia, žinau, šventėje pasipuošti, padaryti tokius, viską padeda biblioteka, viską. Ana pasimokėna, įkvieta žmonės ir daro pagal. Čia sakysim, dabar ruošamas sąskrydžio. Birželio mėnesį posėdį bus. Jau apšvietimo. Žibintai. Bus įdėts parke, kad būtų vakar apšvietimas. Čia bus Tai čia kiek? Komandom. Skaudė bus sąskrydis? Posėdį bus birželio 11-12. Tai vat kožna komanda dabar dar štatus toks kapidovane galbūt. Pagalė, kaliukas čia. Užrašų knygelį tušinu. Kiek iš ribų išeina biblioteka. Tik ir sakom. Čia, ne, pirkti. Bet tai ne kiekvienas ir pasidarytų. Padaryti dar. Tai rankų darbas. Rankų darbas. Čia jau yra. Aš esu pasisiūlus tašį pasiūlus kokią gražią. Paprašysit Paprašysit pamėgsti būtinai. Gerą ūpą. Gal rašyti tik tas kas mėlis. Taip. Gerą ūpą jaust, prašom. Čia yra bendras kūrinys visų svečių. Turit būtinai pamėgsti. Ne, ar tai galėčiau pavaryti? Bet reikia dabar. Neatsimenu, kada bandžiau. Net nežinau. Nu, reikia Iki sutemų dar laiko daug. Čia kim. Čia jūs galit savo. Nebūtinai reikia tęsti, kaip buvo. Meras atėjo, sako, o ko, paprašė merą jums, sako, o kokiam gerosiam ar blogosiam? Aš dabar. Sako, kokį nori, kokį nori, bet tik vara. Tai čia būtinai visiems svečiams amžiui. Rankos dreba dabar. Nesijaudink. Turi išsiuvinėti Kaunas žodinę. Siuvinės buvo. Bet tame ir autentiškumas ir tas gražumas, kad va yra tų, tokių smulkmenėlė, bet jinai ir liks atmintyno toksai, kad tu kažkur bibliotekai kažkur. Ne biblioteka, čia ne biblioteka, čia... Taip.
Čia namai, meno namai. Meno namai, taip. Čia viskas su kultūra, kas yra gražu, kas yra gėris, kas yra šviesa, kas yra tiesa. Keimo mane papasakoja, kas vyksta Keimi. Keimi čia vyksta veiksmus. Čia nėra apsau. Iš antro apžvalgėsi, kad jis pažiūrėti į apačią. Čia nėra apsaukėjims, jo. Čia ne tik tas Granauskas stoji rūpyti. Po 10 koncertų. Na. Plius visų kitų. Čia į roko muziką būna, ar koks vadens, ar kažkoks specifikas. Vacancy Rocks. Vacancy Rocks, jo. Čia metalas daugiau dar. Tai kiek čia? Čia ir kraštotyrą ir yra apie skolų medžiagą renkama nuo pat bibliotekos įsikūrėm. Bet mes turėjom dabar naują čia dalykus ir skolų biblioteka ir sėto, kad mes leidom knygas. Čia pirmoji pačiam tekai maketauti ir sudaryti 8 metas. Čia tik Skaudiškių poezijai, prozdiškių įdėt autorę, 35 autorę, berods, gal. Ir Skaudiškių į tokį, nemažą. Žinai vietinių. Someilė. Tai jeigu apie konkursus, reiktum pradėti turbūt nuo seniausiai, kad skaičiau 30 jau, tai ir Skauda rajoną konkursus. Uns vadinas skaitymas žemaitiškai ir Skauda rajon turs. Skaičiau 30. O regioninis viso žemaitės konkursus irgi skaitymas žemaitiškai, čia būt kapves region turs, skaičiau 20. Ir kas tai per konkursus? Konkursus ir toks, kad 5 amžiaus grupės varžos skaitova, katrai skaita žemaitiškus tekstus. Tai tekstą nebūtina turbūt žemaitiški, gali išsiversti patikus tekstą iš lietuvių bendrinės kalbos, gali, jeigu nori pats specialiai parašyti, ir buvo, kad skaitė Harry Potterį išversti žemaitiškai. Ko nori, kas pridušė, tu viskai tą, kaip sak, svarbu, kad tiesiog tai žemaitiškai skaitim konkursą. Tai va vienas iš tokių konkursų, viena iš tokių bibliotekos veiklų, katra ir skirta toli gražu ne tik mūsų rajonų, bet apjungti tiesiog ne tik visą žemaitės regioną. Nes ir toks, kaip sakykime, įdomus nesusipratims, mažoji Lietuva yra atskirs 5 regionas, bet ten išlikusi, didelė maža yra išlikusi, kad reitau kalbų kautams, bet vakarinių žemaičių patarmė yra, priskiram būtent žemaičių kalbą. 2016 metais dar visiškai neįtardami, kad bus tokia baisybka pandemija, vis pereisėm į nuotolį. Skauda rajono savivaldybės Romualdo Granauskas viešoji biblioteka vykdė tokį projektą. Žemaičių kalba 24,7. Tas reiškia 24 valandas 7 dienas pasirašklas laiko. Pagal tų projektų ir sukurts unikalus dalykas, kokį Lietuvo nebuvo, nebus ir gera, kad nebus. Tai ir portalas žemaičių kalbą mokytis. Anau gal rasti internete www.zemaičių kalba, kadangi ne lietuviškų rašmenų .lt. Kas ten yra? Ten yra 56 žemaičių kalbos pamokas. Nesausas pamoks. Iš karto paskui pamoks vis pradėt galvoti, tai ten veikžodžių gramatika, ne, ten visko yra. Ten yra ir dainų žemaitiškų, ne folklorinių, šiuolaikinio turinio. Gal kažkam atrodo, kad čia jeigu žemaitiška, tai folklorinis dainas gal dainuoti, tas didelė apsirink. Kuo ten darė? Yra edukacinė žaidima, katri ir skirti vakams, bet puikiausiai tink paugusiems žmonėms ir dideliausias arts pagauna nužaisti. Ir toks trumps pradžiamokslis apie žemaičių kalbą, kaip naudojant tradicinį kompiuterį klaviatūrą, uždėti brūkšnelius ant balsės. Nes ar žemaitiška rašyba, rašybos lietuvių bendrinė kalba skirstau, kad balsių gom žymėms brūkšnelės. Nei nuosinių, nei tokių ilgųjų kapėlgųjų žemaitių rašybų nėra. Ir dar svarbiausias dalykas yra, kad partų žemaičių tautos vienybės daina vienam kretiniam žemaitių, tokiam ne iš išvais kretiniam, bet kretiniam savo gebėjimą, žiniom, katras daug sturuojas dėl žemaičių kalbos, žemaitių etninės kultūros iškeravojim
Ir suteikams toks nuognės svarbus titulas. Keitiausia žemaitė. Jums gauna žinklėlį, tokį specialinį, kad reiškia ir ten parašyt, kad unsikeit skaud žemaitis. Ankstiau liau gauti tokį molinį bokalą, tušti, niek ten neliau būti pilti, reik patiem įsipilti, jeigu nori. Paskiau jau laistautų apdovanojam. Ir gaun tokį raštą, puikiai rėmint, kad liudėja, kad tikra tam žemaitį vat suteikts toks titulas. Reiškia, va toj tą tradiciją turi. Tai dabar toks klimatas. Iš Vaitės šiuo momentu sakė, ar 6 paros stovi po Lietuvą Latvijai, tai paveikslo neužtenka ir kitus atvejus tai. Susidinam iki 200 žmonių turim į pledukų pasišymį. Puikiai vieta, nu. O tas aukšti vakams ir jaunimo skirti. Plius turim dar bendrystės. Edui Petro vyksta įvairiausiai. Tiek mokymo, tiek rimtų dalyką, tiek skystų dalyką ir panašiai. Čia ir Višinskys. Šeštadienis, va. Išeiginis. Laisvadienis vaikai čia. Oi, dėl. 12 kompiuterių būna eilutės. Tikrai ir kitus miestus, rajoninius, tai tus po 5 kompiuteriai taip pats neužsėstų, mums 12, brunka trūks. Gali rodyti. Šitai Skodo vaikai. Būna mokykla atvažiuoja dar iš periferijos atvažiuoja. Dar viena konferencija jau čia. Konferencija sako, jau net tom kėdžių nieko nenešiojam, tai irgi stabilia, kaip ir parodus. Pas direktorių. Nu gerai, neplanuoju. Ir palauk, čia siems specialistas, čia ūkininkas, ten metodininkas, sekretorius, čia direktorius jau. Pasitarimų komandais. O čia vyksta reikaliukai. Čia komandais, čia virtuvė. Čia inžinierius. Tai čia reikalų. Yra ten, tai jau čia. Į tą. Viskas jau labai paprastas. Ratas eina yra Apeinama ratu. mažesnis. Jolanta, priėjom prie didelio kažkokio tai paveikslo, labai daug pastatų, netgi kelios skirtingos kalbos. Kas čia? Kur mes? Taip, puikus klausimas ir labai labai geras pastebėjimas, kad čia didelis paveikslas. Didelis paveikslas su didelė reikšme. Čia, žinot, kaip ir juokauju, kai atvažiuoja turistai į Skodą. Tiems, kurie labai skubi ir labai neturi laiko, gali žvilgterėti prie šito paveikslo, sustoti, pasižiūrėti, kas yra Skodė ir už 1 minutės išvažiuoti namo. Nes tam paveikslį ir sudėti viskas Skodė ir istoriškai labai svarbu. Ir dabar mes galim pamatyti, apkeliaudami po Skodą visus tos objektus. Skods turi savo herbą, Skodo herbą matom švenčiausios trejybės bažnyčią dabar pastatytą ir egzistuojančią, matom seniausią paminklą Lietuvoje. Galbūt jums neatrodo paminklas, bet įsižiūrėjau, kur data yra 1567 metai, čia ir seniausias paminklas Lietuvoje, kur mes labai didžiuojamės. Turim liuteronų bažnyčią, išlikusią iki šių dienų ir tebėra turim tautos kančiom atminti paminklą su Marija ir 7 persmeigtais kalavijais. Mes turim muziejaus pastatą, yra šalia muziejaus buvusi cerkvė, dabar nebėra tų bokštų, bet pastatas tebėra. Žodžiu, visi svarbiausi dalykai ir kaip matote, tai yra žydiškas raštas, žydai yra didelė dalis palikusi didžiulį įspaudą Skodo gyvenime, skodiškių gyvenime ir užrašas Chodkevičius miesto įkūrėjas, susipažinom jau muziejų, mes turim Kauno miesto teisės, kada yra suteiktas. Tai čia tam turistui, kuris labai skuba, neturi laiką prabėgti va tokiam turistui kaip Mindaugas, kada ateina, kuris
nežino galbūt arba nėra ant tų objektų, ateina ir pažiūra ir susipažįsta su Skaudu. Bet kas padarė? Mes Skaudiškai turim, kaip ir kitus Lietuvos miestus, 3 amžiaus universitetą. Ten tokie studentai mokina skaitė, kad į tokį kūrybingą, kad padarė projektą ir Skaudu padovanoja šitą piešinį, istorinius dalykus sudėjimą į vieną tam, kad galėtum visi matytų, kas yra svarbu Skaudu mieste. Taip. Tai tada, Mindaugai, kaip tas akmuo pasiduoda tau? Tai gerai, kad yra nuostabių mokytojų. Tai va turėjom ir Vaclovą Intą, ir Vilių Arvydą šalia, ir daug senųjų meistrų. Nes labai sena tradicija iš tikrųjų. Ir čia Lietuvoje tikrai nepameluosiu, tankiausiai yra mūsų amato atstovų, tų vadinamų akmenorių, skulptorių, akmentašių. Nes čia realiai niekur Lietuvoje tiek nėra. Tai čia mes savo ir darbais, ir kūriniais užmaitinam visą Lietuvą ir ne tik, ir į Latviją nemažai eksportuojama gaminių. Tai ir dėl to, kad ta sena tokia tradicija, daug bendraminčių, daug akmens vietinė, tai kažkaip labai buvo lengva įsilieti čia į tą aplinką ir pamilti akmenį ir suprasti. Tai va, dabar čia praeitį metai buvo Vaclovo Into 100-metis, tai čia mes ir kėlėmės ir ją miegoti su jo vardu. Tai va visi renginiai, viskas, tai va ir atsirado ir va naujas kūrinys jo atminimui Skuode. Sukas. Jo, tai čia į jo tą idėją va ir akmens statymai yra ant 3 adatų, ant 3 taškų yra paimta iš jo, nes jis va įvažiuojant į Mosėdį yra pastatęs va didžiulius akmenis ten po beveik 30 tonų ant adatų tokių. Ir jo pirmo akmens išeksponuotas irgi jo yra tas principas, kad sukasi. Tai va jo pagerbimui va tokį meno kūrinį kartu su Stanislovu ir jo Kuršastos rėmimu, tai va ir padovanojom Skuodui, kad nes jo Skuodė jo pirma darbovietė, ligoninė, tai va ir didžiuojamės, kad turim tokį garsų mokslininką ir, galim sakyti, menininką aplinkos kraštovaizdžio kūrėją, va tokį unikalų. Tai labai smagu, kad galėjom ir Skuodė jį pagerbti. Nes čia darėm ir su Rimantu Dichavičium tokį projektą, tai čia irgi iš Žemaitijos nuvežėm į Nidą akmenį, kuris buvo tikrai smėlio spalvos, va, kaip kopa, kaip smėlis ir irgi, kad stebuklas iš tikrųjų. Būtent tam regionui ir prilipo. Ja. O iš tikrųjų tą akmenį parodė, tai va Darius. Aš esu nedarius. Jolantas vyras. Tai va, tai pasaulis mažas. Tai va taip. Tai yra tas patvirtinimas, kaip ir kalbėjau, kad kaip mes visi glaudžiai, kaip mes bendruomeniškai visi gyvenam, visi vienas kitam, kaip tik galim ir džiaugiamės už to, kad kitiem sekasi. Mindaugai, kur tavo darbai yra iškeliavę iš Šauklių ir iš Skuodo rajono? Tai čia va vieną turėjom tokį simpozimą pasidarę, mes darom akmenorių šventės, jau 3 kartus buvo tokia, Lietuvos visų akmenorių suvažiavimas. Tai tokį ir vadinas akmenoriai atrieda atidunda, Rolling Stone'ai. Ir ta proga kiekvienais metais vis po tokį kaip simpozimą ir sukuriam kažkokį objektą, skulptūrą. Tai va vieni metai buvo čia Skuode ir žydų gelbėtojams, skuodiškiams, kurie išgelbėjo žydus. Tai va irgi gavos toksai skverelis atsirado tuo pačiu kaip naujas toksai objektėlis. Ir paskui yra Kuršių pilkapių paminėjimai čia prie Mosėdžio. Sukūrėm dabar Šaukliuose, sukūrėm Into jubiliejaus progą akmens konstituciją pastatė. Tai va akmuo turi dabar savo konstituciją. Tai Mindaugai, steptelėjom kažkokioj labai svarbioj turbūt Skuodiškiam vietoj, ar ne? Kas tai per vieta? Jo, tai čia yra senieji pilkapiai ir iš tikrųjų su klubu Pilsots vienu iš įkūrėjų Benu Šimkum apkalbėjom
jis papasakojo va tą tokią legendą, nes realiai daug kas ir nežino iš tikrųjų, kad čia yra tie senieji pilkapiai ir jie datuojami apie 2-3 tūkstančiai netgi prieš Kristų. Ir čia dar degintini palaidojimai buvo ir jie buvo atrasti, kasant, tiesiant šitą kelią. Ir Vaclovo Into dėka, ir iš dalies ir Granausko buvo išsaugota, kad sunaikinimą visišką. Gan gražus įprasminimas, nes ir Granausko yra nuostabus tekstas laiškai iš Mosėdžio. Tai va čia įkalėm ir atrodo, kad jį skaitant, ir čia va saulė leidžiasi va ta kryptim, tai atrodo, kad tu pulsuoji ir gyveni tais laikais, kai čia plaukia čia vikingai pas mum, kuršiai gynėsi ir gyvenimas vyrė. Ir kitoj pusėje yra įkalta aprašymas apie patį pilkapį, jo istoriją, atradimą ir tarptų va trūkusių plokščių, kaip atrodo tie perskirimai, yra sukalti Žemaitijos herbai senieji ir Lietuvos herbai. Čia tokia yra idėja, kad paminklai griaunami dėl heraldikos, dėl ideologijos, tai čia tas toksai yra tokia, matai, stebi tą istoriją ir bet nešaukia, tai žodžiu, kad atidžiai apžiūrint galima kažką įdomaus atrasti, tai tokia ir paslėpta. Tai ką, mūsų šios dienos kelionė Skuodu neapsiribojo, netikėtai atsirado Mosėdy. Laukia skanus pietus, bet prieš tai norim pristatyti šias dvi žavias damas. Mes esam neatsitiktina Mosėdė, Mosėdis ir Kūlių sostinė. Su Akmenim jau pradėjom susipažinti, jau pradėjom turbūt suprasti, kai kraštą atvažiavote. Biblioteko buvom, žemaitišką pasirikovom, žemaitišką skaitėm, Akmenį pamatėm, Lauko Kūlį. Ir ne tik tas Lauko Kūlį, ko iš to Lauko Kūlį gal padaryti jau žinom, bet dar nežinom, ką atrodo patys gražiausias žemaitis moteris. Dar nežinom, nepakaštabojom, ko mes valgom kiekvieną dieną čia Žemaitijoje, kokias mes dainas dainuojam ir kokią mes linksmybėm užsiemam. Tai žvelgia, pasižiūrėję, kaip neįprasta, gražią, ryškę žemaitį moteris atrodo, jūs kol žiūrėsit jiems ir klausykitės ir išgirskit, ko nusaka. Vedė savo žemaitis iš Mosėdė kraštą, iš tos Kūlės sostinės iš tikrųjų. Tikriausia žinot, juk kokie poiktai mūsų akmenys dabar ir, o ypatinga žeima. Matyt, kokiom baltom kepurėm ir apsimovė, vo kokias seglis į poikis, tokiom baltom skarom apsidengusis, juk tikra žiaurė poikita žeima. Vo tokias vakaras, visi susėdė prižėdinį, visuomet kaunorintas rokaujam. Ir atrada mona šitą draugį tokį užrašų knygelį. Kap čia poikė žemaitišką užrašė. Rodos visus gyvenims sutilpaitus poikius prisiminimą žodžius. Raudoji patelė. Rudeninė pilnatis nušvietė takus, rasa subir į nukritusius lapus. Miglau voratinklius savo juom tik graiba. Senuolių vožatė, kutelėje jau audėgelės raita. Parokausia vedė dabar apie tų skanius peitus. Juk tradicinė mūsų zopelė, kaip saka, ir cebulinė. Tau cebulinį pasidirbti, gal kožnos, juk čia didelė, viskas įpaprasta, bet juk visi žinot, kiek skanė, koks įgaivoms tos riobelės, koks įgaivoms, ypatinga prisikondus tau šiltą bulvelį. Reik iš vakar atsivirint vandenėlį, skaidri, kad būtum didelė švaros skaidros, pasidėti, anau gerą atšaldyti, po to reik, ko dar reik įdėti? Būtina reik įdėti silkę. O silkę reik nusipirkti, kad būtum riebi ir su visa galva. Anau gerą nuvalyti, išimti vidurius
į tuomet dėti kepti. Ką geran iškep, reikia išimti visas ašakas, to mėselį didelę smulkę susmulkinti, į tuomet sudėti katilėlį. Į tą šaltą vandenėlį. O tuomet į vandenėlį būtina reikia įdėti cibolės. Ta cibolė pakatol bišgerklelį, bet keiki skane. Dasidėsi tuomet da pipirėlį, įsibersi da droskelės, nu juk dar prikausi karštą bolvelį, nu didelę skane. Vukau tada padėtum į to stalą. Nu, bet actų užmiršą pasakyti. Nu, oksą dar reikia įdėti, tu oksą, kad būtų to rūgštimelį, bent šiek tiek tas pats gaivoms, pakatol tu jau gerklelį. Svodo reikia kostin pasidirbti. Pasidirbti čia jau irgi į tokį tradicinis, žemaitiškas valgys kostinis. Reik smatoną turėti, to smatoną geriausia, kad nebūtum šviežus, geriausia gal vakarykštis, kad biškilėlį būtum lengviau susuktenau. Reik pasiimti medinį šaukštą būtina, gerą, kuo didesnį jau geriau, greičiau susisuks. Į tokį medinių bliūdėlį susipylę smatoną, įsimerkę nuo šiltą vandenėlį, nu įsoki, vokeik soki. Baisė rekontrybs, į turėti iš visų šiltų vandenėlį, vienką pašiltom, bet didelį atsargę, kad neperkaistų. Kad neperkaistų, jie perkaistų, jau patons ir išsileisi, vėl reikės nausokti iš naujo. Žemaitių pusė, daugiau tas tautinis rūps, buvo su raudona spalva, jau nuo senovės mūsų ta puselė, čia tas skauda kraštas, daugiau į tokį su raudona spalva, į koskelis jie galėjo, į sijonus, į kvartūgus, biškilėlį tos raudonas spalvos įdėjo. Vedė bišk, sakau, bus paršalta, te užsidėjau po veiną tau koską. Buvo iš tikrųjų koskas, turbūti 3 ir rompetės. Į mažėlelę, bišk paskiau didesnė, o trečioj padidioji, pat puikiuoji. Ir dar sukutas, kad enon galėtum biškilėlį pasirodyti, kad esi ben jau šioks soks, tikru žemaitis. O dabar saka, tu žemaitis juk mokėjai padainiauti, ne? Kas prisėda ant saulelį, merguželė, merguželė. Kas atnešė vandenelį, merguželė, merguželė. Kas iškepė tau daunelį, merguželė, merguželė. Kas nupynė vainikėlį, merguželė, merguželė. Kas atnešė tau žaidėlį, bernužėlis, bernužėlis. Tai turim dar vieną šio krašto šviesuolį, tai yra ponas Petras, kuris šiandien mums yra paruošęs kažkokiu tai skanių siurprizų. Tai Petrai, ką mes šiandien darysim, ką mes šiandien ragausim, ką mes šiandien turbūt net ir uostysim, tai atiduodu jūs scenai ir prašau. Mano ūkis ir nedidelis, pagrindė ir bitininkystė. Ir pradėjau domėtis medingas augalas, iš to išsirutuliavo į aromatinius ir išsirutuliavo kau daugiau gal. Tai praktiškai pas mane atvykus į ūkį arba žiemos metu susitarus kažkokio patalpo, mano edukacija trunk apie 2 valandas. Edukacijos tema ir nuo augalo iki stalo. Pradžia buvo tik bitės, kaip sakau, tai ir medus, kurį surenk iš bičių. Toliau kiti produktai ir žiedadulkės, bičių duonelė. Tai ir visi tai papilda, natūralūs papilda, kol mes eitam į vaistinį, perkam sintetik, o čia mes galim iš gamtos natūralius produktus gauti. Pats paprasčiausias arbatas. Džiovinti arbatas ir su tom tas arbatas dabar sugalvoja į tokius dėžutis pafasauti. Po 4 pakelius, 4 rūšių, 16 pakelių.
Ir tokį pamiksauju, į vienus dėžutis vienus įdat, į kitus dėžutis kitoks. Tai čia suvenyro, tai ir kažkam tai nuvežti, padovanoti, tai ir labai populiaru. Tų žolėlių ir džiovintų ir sugalvojau medų maišyti su žolelėms. Tai ir čia irgi 6 rūšių dabar kol kas turiu. Tai ir su šalavėju, su čiobreliu, su melisa, su levanda, su imbieru. Noriu pristatyti savo veiklą dar vieną, kurią labai myliu ir kurią jūs kviečiu pasinerti, įsitraukti. Aš būsiu tik tais vedlys, kur parodysiu, kaip galima padaryti kažką gražaus, o sukursit jūs patys. Mes turim prieš savim pasidėję 2 medžiagas, reiškias yra miltų pavidalo medžiaga ir skysčio pavidalo medžiaga. Ant 2 sujungus gausis kažkokia kūryba. Dabar paprašysiu taip, susitarkim, jūs pasižiūrit, aš padarau, nes aš labai suprantu, bus labai nekantrė, labai norėsit visko patys daryti ir kol darysit, tada galvosit, o kaip čia bebuvo, nes viską turėsim padaryti per 7 minutės. Jo, dabar dedam skystį. Po skystį išsivarpim, taip čiuk, kad visas iškrestum, nes šis santykis yra tikslus. Nu va, ir dabar kol dedu, aš jau maždaug galvoju, kokią čia spalvelę dėsiu. Liuks, viskas gerai, čia nereik uždarai, galima iš šon padėti dabar. Jo, bet reik biškut galbūt pakreipti, kad ant jūs drabužėlių neužsipeltum, tiesiog pakreipsit, nebus tokio bum didelio greito. Maišom, kol gausis tokia graži masė, kuo mažiau bumbuliukų ir burbuliukų kabūtom ir kuo labiau vientisa. Liktai blynų tešlai paruošta masė. Dėl to, kad stalas ir nelygus. Jo, čia tepi ir aš matau, kad čia ir stalas nelygus. Arba grindis ir nelygus, dar bunka tos edukacijas kartas darau ir būtent grindis nelygios. Niek to nepadarysi. Aš turiu nusi. Mindaugai, gerai marmuravimas gaunasi? Nežinau. Nežinai? Mums tiesiog labai lengvai išsisuk. Va! Ir tik kas kuo labiau. Nu, parodykit, dabar pakelkit, parodykit, kokį indėlį gavote. Va. Ir matot, per pusvalandėlį sėdite, ko jūs padarėt. Koks ir kūrinys pusę valandos užtrukot ir turit grožį. Nu va, aš versti kitą pusę irgi va taip išvilkti, kaip sakant, išversti. Liuks. Va. Ir dabar reikia stengtis taip lygiai greičiai, nu va dar, kad reikia, va taip teisingai darot viską. Viską teisingai darot, super. Nu ir dabar liko tas vidus išsukti, kaip Mindaugas, kad išsuko, nu. Va, taip reikia, nu. Va, išsuk gerai, va atsistojus daryti tą. Nepasiduoda, viskam pasiduoda. Va. Aha, jo, buvo biški dažo, dėl to ir biški ilgiau ir džiugo. Suskuodas. Dabar galėsim dangtelį. Pažiūrėjau, kokia gysla. Nemunas. Bartuva. Jūs dėjau, taip. Piešėm, bet man irgi. Kiek gražiai gavosi. Va. Nu va, galit pamatuoti, ar tinka, ar tinka dangtelis. Ar dydis teisingas yra, galit pasimatuoti. Nu va. Čia su gerbi yra. Čia su.
Va, čia yra dangtelis. Taip, čia yra dangtelis. Nu gerai, va, pirmą dalyką padarėm, nu dabar galim dar pažiūrėti. Bet labai fainiai, visada žmonės jaudinasi prieš tuos, o kiti taip. Nu va, dabar pabandykit truputį atimti, aha, dar bus, nu, toks gerai žalias, bet nieko tokio, čia niekas čia negali susigadinti. Jeigu paimsit, va, tai dabar galit pirmą tą tokį atlenkti ir tada atlenkit ir tada pasistatykit, jo ir tada apsuksit. Nu, čia tokia yra nepatogumo, nes jis visada nori šokti atgal, ta guma, taip yra. Čia taip tiesiog yra. Susitarsit. Tai problema. O vai, dabar kažkaip reikės bandyti. Gali, kažkaip patogiau būna, kai atsistoji, bet nebūtinai, bet taip kažkaip. Va, ir labai taip stipriai nereikia, nes jūsų silikonas nėra, jis nėra storas, dėl to, kad yra įvilktas. Va, reikia kelti ir po to išstumsim, va, kelti dar. Jau mes viską pamatėm, visus, tai dabar į po vidurys. Išsukam, jis pritraukėtas. Viskas taip yra ir yra. Va. Nu ir pasižiūrime, dangtelis tinka pelenų rožiai. Pelenų rožiai ir tinka, tokia pereinanti spalva. Reikia dabar atrasti, kuris kampas įsistato. Nu taip tiesiog reikia atrasti, kuris kampas įsistato. Va, dėželė. Dėželė, pažiūrėk, dar tikrai taip įsistatė. Aha, gal ir taip. Jo. Nu. Va, tai va, čia yra paslapčių dėžutė kokia nors. Norėjau sakyti, paslapčių dėžutė. Mano paslapčių. Nu, ar čia dar kažkokių staigmenų dėžutė, kur nieks net negali patikėti, kad čia yra dėžutė ir viduje gali būti kažkas netikėto. Tai, Jolanta, mūsų diena labai turininga, bet gaila jau eina į pabaigą. Tai pabaigai tuomet 3 žodžiais. Koks yra Skoda charakteris? Skoda charakteris yra labai kietas, taip pat kaip tas kietas Kuršių kraštas. Kaip tie akmenys, tie rieduliai, kurie yra ledynų kažkada sunešti, didžiuliai. Charakteris yra didelis, stiprus ir kietas, tai tikrai. Bet galbūt ir matėt, įsitikinot būdami visą dieną Skode, kad tas charakteris ir padaro mūsų miestą unikalų, išskirtinį, tas charakteris padaro mūsų žmonės išskirtinius ir unikalius ir visiškai nereiškia, kad jie padaro kietus širdimi, padaro juos minkštus, atvirus, bet kietus savo užsispyrime, savo veiklose kietus ir kietus savo žeimoitiškume, savo tradicijose ir savo veiklose kietus. Jeigu Skodas būtų maisto patiekalas, koks jisai būtų? Tai būtinai būtų cibulinė. Žinot, jinai tokia turinti gerą skonelę, turinti gerą poskonį ir matsnumo turinti. Jos neragausi šiaip savo, jos cibulinę valgai tada, kai norisi kažko aštraus ir nepatirto dar. Kokį vieną žemaitišką žodį turėtų žinoti kiekvienas atvažiavęs į Žemaitiją ir tuo labiau į Skodą? Žiaurė gražia. Žiaurė gražia. Na ir paskutinis. Kodėl Skodas yra geriau už Trakus ir Palangą? Skodas yra geriau už Trakus ir Palangą, vienareikšmiškai. Kaip ir kalbėjau, susitikimo pradžioje, Skodas yra kryžkelė. Mes turim 50 minučių iki Liepojos, 50 minučių iki Plungės, iki Pramonės, 50 minučių iki Palangos ir 50 minučių iki Liepojos į artimiausią užsienį. Mes turim 50 minučių iki lėktuvo skrydžio į bet kurią pasaulio šalį ir 50 minučių iki laivų terminalo, kur galima plaukti į visas pasaulio šalis. Skodas yra už visą ką geriau. Ar galėjom tikėti kitokio atsakymą? Turbūt, kad ne. Tai Jolanta, jeigu tai galima pasakyti, testą išlaikėte. Skodas tikrai patenka nuo šiandien į mūsų mėgstamiausių miestų sąrašą. Labai jums ačiū ir maža dovana nuo mūsų ir mūsų žiūrovų. Jums? Ačiū jums labai. Ačiū labai. Ir o kągi, mes draugai lekiam toliau į Skodą. Atrodo, kad lygtais pamatėme viską, bet manau, kad tikrai dar paslapčių žemėlapis ne iki galo išieškotas. Tai mes į ten ir susitiksim visai netrukus.
O dabar atvykom į nakvynės vietą. Pirmos dienos pabaiga, bet žiauriai daug įspūdžių šiandien. Įspūdinga. Aptarimą padarysim rytoj prieš išvykdami, aišku, kaip visada. Jo. O dabar lekiam ilsėtis iki Pasimatymą rytoj. rytoj. Ate. Labas rytas. Labas rytas. Koks čia rytas, jeigu pusrytis nepadarytas. Šiandien mus maitina Vespera. Einam. Pavalgėm, sotus jau pavalgėm. Labai skaniai pavalgėm. Aš tai neatsimenu, kada pusryčiam kirtau karbonadą. Nu, pas mus kažkaip tendencija dabar pusryčiai patampa pietumis. Nu, praktiškai. Mano karbonadas rašau 9 šiandien. Aš bliniukam duodu 10 iš 10. Labai skanu. O dabar lekiam, dar parodysim jums kelias vieteles. Gražias. Einam. Skuodo švenčiausiosios Trejybės bažnyčia. Pažiūrėkite į šias sienas. Jos atrodo ne kaip bažnyčios, o kaip tvirtovės. Ir ne veltui. Skuodas per istoriją degė daugybę kartų, bet ši balta milžinė stovi nejudinama jau beveik 200 metų, nuo 1847. Čia rankas pridėjo patys Sapiegos. Įsivaizduokite, Skuodas kadaise buvo privatus didikų miestas, o ši bažnyčia jų prabangos ir įtakos simbolis pačiame Žemaitijos pakraštyje. Daugelis senųjų bažnyčių nukentėjo per karus, kai varpai būdavo lydomi kulkoms. Per Pirmąjį pasaulinį karą vokiečiai iš čia išvežė visus varpus. Tai, ką girdime šiandien, jau yra nauji balsai, bet bažnyčios dvasia išliko ta pati. Ai, kas čia toks? Labas. Meškinai. Meškinai. Skuodo miesto parkas ir tvenkinys. Jeigu manėte, kad Skuodas tik apie akmenis ir istoriją, pažiūrėkite į tai. Mes esame parke, kurį vietiniai vadina savo poilsio oazė. Šie tilteliai jungia salas tvenkinyje, kurį visi čia vadina Skuodo jūra. Puiki vieta pravėdinti galvą po visų tų žemaitiškų lobių paieškų. Tai nėra tiesiog ežeras, tai žmogaus ir gamtos bendradarbiavimo rezultatas. Užtvenkta Bartuva čia išsiliejo į plačius vandenis, o aplink susiformavo parkas, kuriame telpa visas Skuodo laisvalaikis, nuo žvejų iki šeimų su vaikais. Eiti šiais takais yra malonumas. Čia jautiesi taip, lyg Skuodas tave apkabintų ir sakytų, atsipūsk, tu jau namie. Šitas keliauja į stendą.
susirinkti geokečių. Skuode irgi žiauriai daug geokečių, ištisas visas vienas, tai tikimės, kad jisai yra ir einu ieškot. Lauke žiauriai šalta, tai Didelis vėjas. viską matysit per ekraną. Ja radom į to vieną, nu gal radom, tikėkimės, netikėkimės, bet ten greičiausiai ir yra, bet Tikėtina, kad ten yra. daug ledo, viskas prišalę, didelis šaltis laukia, tai neina atkrapštyti. Nu, ką darysi, kartais taip atsitinka. Judam toliau. O dabar atvykome prie įžymybės. Esame prie dar vieno gamtos stebuklo, kuris yra Skuodo rajone, tai yra ąžuolas. Ūkio ąžuolas yra pripažintas 2025 m. Lietuvos gražiausių medžių ir dėl to gavo teisę netgi atstovauti šiemet vykstančiame Europos medžių, geriausio gražiausio medžio rinkimuose. Tikrai įspūdinga vaja. Aišku, vasarą šitas medis atrodo dar įspūdingiau. Ir ko gero prie šio nuostabaus gamtos kūrinio mes ir baigsim šią Savo kelionę Skuode. Po Skuodo kraštą ir po Skuodo miestą. Tai netrukus apžvalga. Na ką, draugai, mūsų misija Skuode jau baigta. Pradėjome nuo barstyčių milžino, nuo Pusnų iki Kelių. Bridam. Taip, tada aplankėm miesto muziejų, kur gavom labai įdomios informacijos, labai gražią istoriją apie miestą, jo įkūrimą. Didelė padėka žmonėms, kurie atidarė muziejų vien dėl mūsų, nes savaitgaliais žiemos metu nedirba. Tai paskui keliavom į miesto biblioteką, kur taip pat susipažinom su bibliotekos direktoriumi Jonu, kuris lygiai taip pat papasakojo labai daug įdomių dalykų apie to krašto žmonės, apie kūrybą to krašto žmonių, aprodė visas patalpas. Labai nuoširdus, nuostabus žmogus. Labai įspūdinga vieta, naujai pastatyta ir labai įspūdinga yra, kiek žmonės, norėdami nuoširdžiai padaryti kažkokį darbą dėl savo bendruomenės, kiek skiria laiko, kaip įsisavina, kaip puikiai įsisavina pinigus ir
ir padaro, sukuria tokius stebuklus, tai yra kažkokia fantastika tikrai. Ir sutikom daugybę dar nuostabių žmonių, taip pat pamiršom iš to, kaip čia pasakyti. Iš tokios gausybės veiklos. Taip, pamiršom net įvertinti vakarykščius patiekalus, kur mums paruošė. Matėt, kiek mes jų turėjom vakar išragauti. Vietinė bendruomenė, tai nežinau, mano vertinimas, tai kas liečia skystąją dalį, tai cibulinė, raugintų kopūstų sriuba, šmakalas, tai visiškai 10 iš 10. Man taip priminė vaikystę tą cibulinę labai, mes rasalinę darydavom, labai skanu. Aš iš viso pirmą kartą ragavau šmakalą, pavyzdžiui, cibulinę, svogūnų sriubą man teko ragauti, aišku, ne Lietuvoje, bet jinai kitokia, absoliučiai, tai visai. Tai visiškai ne apie tai, tai galima sakyti taip tada, kad ir ta buvo pirmą kartą ragauti, tikrai nustebino, atrodo toks derinys, raugintas pienas su silke, atrodo tikrai neįmanomas, bet skanu. Wow. Cibulinę tai bandysim namie darytis, aš užsimaniau. Drąsiai, paskui vėlgi turėjom karštus patiekalus, dešrelės su raugintais kopūstais ir ko gero su kresnom, taip įtariu buvo. Pataisys vadiškai, jeigu neteisingai pasakiau. Paskui turėjom šonkaulius, paskui turėjom kugelį. Kugeliukas tai... Tikrai gavom gerą dozę maisto, vietinio, grinai gaminto. Gamybą, taip, tai tikrai įspūdingai praleidom laiką. Čia galima net ne tai, kad atskiram patiekalui, bet tiesiog žemaitiškai virtuviai kiek rašyti? 10. 10 iš 10 tikrai ir pilnai rekomendacijos. Būsit šituose kraštuose, būtinai ragaukit vietinį maistą. Picų, sušių pavalgysim pas save namuose, o čia tikrai labai gera patirtis yra. Tai trumpai tariant, Skuodas mums tikrai parodė, kad šitam krašte tu negali būti užmirštas ir tie žmonės negali būti užmiršti. Skuodas, sakyčiau, tikrai turi stuburą, turi ramybę ir kas svarbiausia, tai turi bendruomeniškumą. Tai yra labai stipri bendruomenė, kuri vienas kitą palaiko. Ir man labai, aš ir vakar, kada mes sėdėjom prie stalo, pasakojau vietinė bendruomenė, man labai tai priminė Camino Lituano, kur tai tas bendruomeniškumas labai labai atsiskleidžia ir kaip tai yra svarbu bendrauti, dalyvauti bendrose veiklose, kurti ir taip toliau ir taip toliau. Tai vėlgi išgirdom tiek istorijų, kur tie žmonės jas saugo ir ypatingai tie saugotojai labai smagu, kada mums tas istorijas papasakoja, būtent ką padarė ir mūsų gidė Jolanta. Taip, nes žmonės yra tikrieji miestų lobiai, kurių mes ieškojam, nes be tų žmonių, be jų natūralumo, tai būtų tiesiog Skuodas žemėlapyje sausas, o dabar tai liks tiesiog nuoširdus, nuostabus prisiminimas. Taip, prisiminsim tikrai šį savaitgalį, šitą kraštą vėlgi galim tikrai parekomenduoti jums savaitgaliui. Čia tą, ką mes jums parodėm, tai yra tik maža dalelė to, ką slepia šitie kraštai. Tai kągi... Dar viena ir didžiausia padėka mūsų gidėjai Jolantai. Bet kokiu atveju tikrai. Ačiū. Lobiai surasti, istorijos visos išgirstos, žemaitiškas charakteris suskaitytas. Pajaustas. Taip, tai vėlgi dar vienas priminimas jums, mėly žiūrėtojai ir draugai, ir sekėjai, ir naujieji, ir senieji. Nepamirškit, kad didžiausi nuotykiai prasideda tenai, kur pasibaigia pagrindiniai keliai. Nebijokit išsukti. Taip. O mes po truputį jau judam namo ir manau lygiai jums taip pat įdomu kaip ir mum, ką mes turėsim sekantį kartą, koks miestas mum iškris. Tai visai netrukus susitiksim prie mūsų didžiojo laimės rato. Lekiam prie jo. Ate.
Mes jau namie. Jau namie. Ir ką, nėra čia ko laukti, sukam sekantį miestą. Ko tikėsi? Nu, tikrai dabar norėčiau pietų Lietuvos kažko tai. Tikrai kažką į apačią, kadangi kraščiukais einam, tai apačioje ir pačiam krašte. Važiuojam. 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 Jessica. Vėl į viršų. Atrodo, kad apšaudom visas kraštinės Lietuvos, kraštiniam, centre nėra miestų. Nėra miestų centre, reikia pasienius varyti. Nu ką, varysim į pasienį? Varysim ką, iki susitikimo naujoje Akmenėje. Naujoje Akmenė. Aš pergyvenu, kad aš antrų kelnių neturiu, o net tušinuko. Jau? A? Dėja, kadangi kaklo. Kaklo. Ir baisę gražią, žiaurę. Iškirpsim tą? Žiaurę gražią. Tai, ką girdime šiandien, yra nauji balsai, bet bažnyčios dvasia išliko ta pati. Dvasia. Supinė ir žiema supinė. Supinė. Gan žemokai,